Skaičiuoklėje turimus duomenis galime surikiuoti pagal tam tikrus kriterijus. Pavyzdžiui, aš viename stulpelyje turiu susirašiusi skaičius ir jie yra išdėlioti bet kokią tvarką. Yra tai didesnis skaičius, tai mažesnis, tai vėl didesnis, tai vėl mažesnis. Mes juos galime surikiuoti, visi jie persikeis savo vietomis ir jų man perrašinėti nereikės. Taigi pažymiu visus turimus skaičius ir ieškau rikiavimo mygtuko. Rikiavimo mygtukų yra 3. Vienas iš jų vadinasi rikiuoti, kitas vadinasi rikiuoti didėjančiai, o kitas vadinasi rikiuoti mažėjančiai. Visus 3 išmėginsim. Pradėsim nuo antrojo. Spaudžiu rikiuoti didėjančiai ir mano skaičiai visi susikeitė ir dabar yra išsirikiavę eilės tvarka nuo mažiausio iki didžiausio. Jeigu paspausiu rikiuoti mažėjančiai, jie persikeičia antraip, nuo didžiausio iki mažiausio. O kaip yra su tekstu? Aš dabar turiu susirašiusi čia visokius vaisius ir daržoves, irgi bet kokią tvarką. Jos galime surikiuoti pagal abėcėlę, tai yra pagal pirmąją abėcėlės raidę. Pasižymėkime jos visus ir paspauskime rikiuoti didėjančiai. Didėjančiai reiškia pagal abėcėlę nuo A iki Ž. Yra A, toliau B, C, D raidės nėra, nesvarbu, E raidės nėra, nesvarbu ir toliau kompiuteris tiesiog ieško pagal raides ir išrikiuoja visus pagal abėcėlę. O jeigu rikiuoti mažėjančiai, antraip, nuo Ž iki A. A raidė yra pati paskutinė. Viskas yra labai paprasta, jeigu mes turim duomenis tik viename stulpelyje, kaip ką tik turėjome. Bet jeigu mes turime daugiau stulpelių, tada jau yra šiek tiek kitaip. Dabar šitą lentelę reikia iš pradžių įvertinti, pagal ką jinai yra surikiuota. Pažiūrime į žmonių pavardes. Yra E raidė, čia E raidė. Tikrai ne pagal pavardes. Toliau, čia yra raidė B, o čia yra raidė A. Vadinasi ir ne pagal vardą. Gimimo metai. Čia yra 1900, 800, 600 ir vėl 800. Vadinasi, ne pagal gimimo metus. Iš tikrųjų, šita lentelė yra surikiuota pagal tautybę. Tai yra visi šitie žmonės. Tai yra amerikietis, anglas, L, V. Pagal abėcėlę, nuo A iki Ž. Norint surikiuoti šituos žmonės kitaip. Pavyzdžiui, aš noriu juos surikiuoti pagal gimimo metus. Noriu žinoti, kas gimė anksčiausiai, o kas vėliausiai. Tai man reikėtų pasižymėti ne vieną stulpelį, o visus stulpelius, tai yra visą lentelę. Ir tada spausti ne šitą mygtuką ir ne šitą, o mygtuką rikiuoti. Tada atsiradusiame lange aš turiu pasirinkti rikiavimo kriterijų, pagal ką aš noriu surikiuoti. Kokie čia yra man pasirinkimai? Yra stulpelis C, D, E ir F. Nelabai patogu iš tikrųjų. Jeigu mano lentelė būtų didžiulė, tai sunku būtų susigaudyti, kas tame stulpelyje C, kas stulpelyje D ir taip toliau. Tikrai nepatogu. Kodėl šitaip yra nepatogu? Nes šita lentelė neturi stulpelių pavadinimų, o jie turėtų būti. Tai nueikim prie lentelės, kuri juos turi. Dabar bus viskas geriau. Pasižymėkime visą lentelę, spaudžiu mygtuką rikiuoti. Ir dabar jau man siūlo rikiuoti pagal pavardę, pagal vardą, pagal gimimo metus arba pagal tautybę. Viskas yra daug patogiau. Tai galiu išsirinkti, ką noriu, o aš norėjau gimimo metus ir galiu pasirinkti, pagal ką, ar didėjančiai, ar mažėjančiai. Pasirenku mažėjančiai, spaudžiu gerai ir visi duomenys susikeitė. Tai dabar yra 1900, 800, 800, toliau 700, 600. Viskas puikiausiai susirikiavo. Kodėl man reikėjo pažymėti visą lentelę? Jeigu aš būčiau žymėjusi tik šitą stulpelį, tai man skaičiai būtų susikeitę, o visi likusieji duomenys būtų pasilikę vietose. Vadinasi, ta lentelė jau rodytų klaidingus duomenis, neteisingus. Tai pavyzdžiui, Bilas Geitsas būtų gimęs ne 1955, o tarkim 1770. Ir tai būtų melas. Todėl reikia žymėti visą lentelę. O jeigu šitoje lentelėje būtų eilės numeriai? Dabar šita lentelė yra surikiuota pagal eilės numerį, bet ir pagal tautybę, pagal 2 kriterijus. Pabandykim dabar surikiuoti pagal gimimo metus, kaip aš dariau tai anoje lentelėje. Pažymėkime visą lentelę, spaudžiam mygtuką rikiuoti
pasirenkame gimimo metus ir spaudžiame, tarkim, mažėjančiai ir spaudžiam gerai. Kas dabar nutiko? Visi šitie duomenys susirikiavo gerai, bet eilės numeriai dabar eina nebe iš eilės. Taip neturėtų būti. Taip rikiuoti negalima. Tai vadinasi, jeigu mūsų lentelė turi eilės numerius, mums reikia žymėti viską išskyrus eilės numerius. Eilės numeriai turi likti tokie, kokie buvo. Tai viską pasižymim, spaudžiam rikiuoti, tada pasirenkam, pavyzdžiui, gimimo metus, spaudžiam gerai ir viskas čia susikeitė, o eilės numeriai pasiliko savo vietose.